2 minutėm tik tai leidžiu į tribūną Dainių Kepenį, bet jis ir per minutę suspės viską pasakyti, ką nori. Ačiū, gerbiamam prezidentui, mėly kolegos. Iš tikrųjų, mes šiandien šnekame apie didelius dalykus, apie olimpiadą. Tačiau olimpinė chartija kalba ir dar apie vartoja vieną terminą. Tai būtent ne tik tai olimpinės žaidynės, bet olimpiada tai yra labai skirtingi dalykai. Olimpiada tai reiškia 4 metų ciklas, kuriame visi Lietuvos šalies pasaulio gyventojai dalyvauja fiziniam aktyvume ir geriausiai iš jų važiuoja olimpinės žaidynės. Ir mes dabar čia džiaugiamės, kad jau turime šiek tiek, kas važiuoja žaidynės, tačiau jeigu tai bus, kaip čia yra parašyta šitam dokumente, kuris mano rankose, tai gali būti, kad greitai nebedaug beliks važiuojančių olimpinės žaidynės. Tai jūsų dėmesį. Štai Nacionalinė sveikatos taryba tai yra aukščiausias Lietuvos sveikatos patariamasis organas. Nutarimo projektas dėl fizinio aktyvumo vieno iš svarbiausių sveikatos veiksnių skatinimo visuomenėje. Reiškia, užvakar priėmė nutarimą. Parodykit stambiu mastu, kad visi matytų, kad aš nemeluoju. Traukite. Matė, Lietuvos gerbas ir labai rimta institucija. Tai paklausykite, ką jie čia rašo. Pasaulinė sveikatos organizacija skelbia, kad Lietuva yra tarp šalių, kurios neturi parengusios jokio nacionalinės nuostatas atspindinčio dokumento, skatinančio fizinį visuomenės aktyvumą Lietuvos sveikatos programoje numatytai ir toliau. Tai reiškia, čia jau kalbama pasaulyje, ten žinau, kad mes neturime dokumento. Štai, mielas rytas, Algirdas skatina savo kolegą Artūrą, kad reikia kažką daryti, eikime į Seimą. Bet, mėlėjai, tai jūs irgi tuo metu buvote, kai irgi galėjote pasirūpinti, kad tai nekalbėtų pasaulinė sveikatos organizacija, kad nepamatytų tokių dalykų. Toliau skaitau nutarimas. Deja, Lietuvoje fizinio aktyvumo skatinimas, skirtingai negu profesionalusis sportas, neturintis jokio ryšio su geresnė visuomenės sveikata, nėra tarp svarbesniųjų valstybės rūpesčių ir netapo bendrosios kultūros dalimi. Tai čia įrašo aukščiausias Lietuvos sveikatos patarimas. O po to jau seka kiti dokumentai iš to. Žiūrėkit, ką siūlo toliau. Pažymė, kad neparengta teisinė bazė fizinio aktyvumo skatinimui. Ir dar paklausykite, ką jau jie siūlo. Siūlo įpareigoti sveikatos apsaugos ministeriją parengti fizinio aktyvumo skatinimo strategiją ir jos įgyvenimo planą, įtraukiant įvairius sektorius ir žinybas. Toliau siūlo įsteigti visuomeninę organizaciją Lietuvos Respublikos vyriausybės fizinio aktyvumo skatinimo strategijos įgyvenimo stebėsenai vertinimui vykdyti. Ir taip toliau. Tai čia viskas vyksta, vyko užvakar, o mūsų nieko ten net nebuvo, kai kuo net nekvietė. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes su jumis kažko tai nepadarėme, mėlėjai. Kad kažkas tai vyksta be mūsų. Ir aš jums pasakysiu, kad ko gero labai rimtai vyksta, nes įdomus dalykas, ten sėdė žmonių 50. Toj salėje vienas paklausė, pakelkite rankas tie iš jūsų, kurie praeitą savaitę sportavote. Pakėlė visi rankas absoliučiai. Aš nepakėliau rankos. Man neleido sąžinė, kadangi aš tikrai visą savaitę nesportavau. Visą savaitę aš nesportavau, kadangi prieš tai išleidau grupę žmonių, su kuriais mes 2 savaitės maudėmės tvarkingai jūroje ir aš nutariau pailsėti. 1 savaitę aš pailsėjau. 300 dienų per metus, reiškia, sportuoju, bet 50 aš pailsiu. Ir taip gavosi, visi sportuoja, aš ne. Kai aš čia klausausi, reiškia, ponos Rebulių, kuris sako, kad irgi yra problemų dabar, jau matome subrendom. Ir apie pinigus šnekame. Tai šitame nutarime, šitame posėdėje nė žodžio nebuvo kalbama apie pinigus. Apie jokias pajamas ir apie jokias išlaidas. O štai aš jums galiu priminti porą faktų, kurie, reiškia, taip sakant, mano yra, žinote. Tai pirmas. Nedaug yra Lietuvoje pasaulio rekordininkų, kurie, reiškia, įrašyti į pasaulio rekordininkų sąrašą. Jeigu aš paklausiu jūsų, gal 2 surastumėm. Daugiau nėra Lietuvoje, kurie turi pasaulio šiandien galiojantį rekordą. Vienas iš jų, kuris galioja, šiandien yra Petras Ilkinas, jo rekordai galioja jau 12 metų. Tai va tie 10 pasaulio rekordų, kurie yra šiandien pasaulio rekordų knygoje, ne olimpinių šakų, kainavo biudžetui 2000 litų. Ir tai jis juos gavo po to, kai parvažiavo iš Australijos. Prieš tai net centų negavo. Valstybė per 20 metų, Sveikųjų sąjunga švenčia dabar savo 20-metį. Per 20 metų valstybė neinvestavo milijoną mums, neinvestavo. O mes jau šiandien skaičiuojame, kad žmonių 30 000, kurie baigė sveikatos mokyklas mūsų Lietuvoje ir taip sakant, rajonuose,
žmonių yra 20 tūkstančių. Jie visi serga dvigubai mažiau po apklausos negu Lietuvos vidurkis. Reiškia, jie palieka ligonių kasom kasmet 15 milijonų litų. Bet niekas su mumis nežada šiandien dalintis. Į ką kreiptis pagalbos? Ačiū uždėmesi. Ačiū labai. Tai, mėlėjai, mes tikrai šiandien nepaprastai daug padirbėjome, diskutavome ne tik tai apie mūsų praeitus metus, apie mūsų ataskaitą ir mūsų pranešimus, bet ir galvojame apie ateitį ir ne tik apie olimpinio judėjimo ateitį, bet ir apie apskritai Lietuvos sporto ateitį. Tai ačiū visiems pasisakiusiems, o dabar jau paskutiniam